kanojų. Čia net labiau... Jo, kanojas labiau nebaidaręs. Žodžiu, dar mano kamerytė truputį traško. Ai, manau, žinau, kas įvyko. Vakar, kai sakiau, kad viskas su kamera ok, ir viskas gerai, dabar filmuojasi, vėl atsigavo. O dabar, kai jungiau, viskas kaip ir veikia, tik tas toksai traškėjimas ir panašiai kažkoksai. Ir aš tada atsiminiau, kad vakar, kai man tą kamerą įsijungė, jinai be jokio garso įsijungė. Be jokio garso įsijungė, be jokio garso fotografuoja ir filmuoja. Tai vadinasi, kažkas turbūt daug drėgmės gal gavo pats garsiakalbis, kuris yra ant pačio viršaus fotoaparato. Tai, o dabar, kai šiandien jungiau, jisai gal biškį dar padžiovo ir pradėjo traškėti. Gal tas vanduo po truputį džiūsta ir garuoja. Tai jaučiu dar truputį, aš jį paliksiu ant saulės, kad tas garsiakalbis išdžiūtų. Ir tada gal bus gerai, bet man tas traškėjimas tai jisai netrukdo, bet aš nežinau, jisai... Jisai turbūt trukdo, kai aš pats į kamerą šneku, tas traškėjimas foninis gaunasi, tai toksai negražus balsas turėtų būti su traškėjimu. Tai va, o šiaip tai šiandien planavau penktą atsikelti, sumontuoti vlogą, pavalgyti, atplaukti iki miesto, kur Saulius manęs lauktų ir tada mes baidarę persikeltume. Prabudau 8. Tai kai susipakavau, viską per 40 minučių susimečiau. Ir dabar be pusryčių tu atplauksiu iki užtvankos, kurioje kaip ir yra šliuzas. Yra šliuzas, bet Google'as rašo, kad laikinai uždarytas. Tai matysim, ar uždarytas, ar pavyks jo praplaukti. Ir tuo pačiu dar Saulis man paėmė pleistriukų kojom, kompyto. Tai varom. Ką porina? Jo. Jo. Nu bandom. Slowly. Nes aš jau supratau, kaip čia šneki, kad ne kažką jau čia man paeis. Nu ką, pirmasis šliuzas. Mano kamera džiūsta. Sako tą raudoną mygtuką paspausti. Bandysim. Kas čia įvyks. Taip, taip, slowly, slowly. Raudona lemputė užsidegė. Įdomu. Pirmas išliu... O, žiūrėk, nusileido jau kažkas. Eik tu! Kietai! Va, kad visur tai būtų! Kiek laiko staupyčiau? Srovės kaip padavė. O Google Maps'ose rodė, kad temporary closed. O, žalia. Ola, reik. Sargiai. Nu va, dabar turėsim persikelti per šitą užtvankėlę. Deja, čia nais nebaidarėm, čia žuvitakis. Ten užtvanka ir mes važiuosim ratukais šituo dviračių taku. Čia specialiai ir baidarėm padarytas. Tai biškį užtruksim, bet čia vienintelis būdas. Kitų būdų nėra. Bent ne čia.
Nu jo, čia rūmai išties. Dvaras įspūdingas. Pilis dvaras. Nu va, užkasim truputį lengvai. Gavau parašą, jau trečią, iš, kaip šitas miestas tarėsi? Sigmaringen miesto, gavau parašiuką. Trys parašai, reikės nusifotkinti. Jeigu netyčia praganyčiau, žinai, šitą visą blanką, tai kad bent jau turėčiau kaip įrodymą. Nusifotkinsiu. Trys yra per savaitę. Neblogai. Jo, šiandien yra lygiai savaitė, kaip jau keliauju. Antradienis. Jo, aš 23 išplaukiau. Nu ką, cheers. Gerai, džiavinsime tave. Bandysim. Ką, gerai, dėkui. Nėra už ką. Buvo smagu. Man irgi. Jau, tai jei susimatysim, tai turbūt savaitgalį. Geriausiu atveju. Blogiausiu, tai jau viskas. Jo, gerai. Viso geriausio, gero kelio linkėjimai iš mano draugų. Gerai. Iš Vilainių. Tvarkoj, gerai, super. Nuskilo su oro, kad čia ne per lietų nereikėjo tasytis. Kitaip tai... Šiandien tai labai gerai, jo. Ir to teks pakėti ant saulutės. Tai man ta saulė lafa, aš mėgstu saulę. Gerai, pasikrausiu. Įdėksiu. Jo, pasikrausiu soliarus. Tvarkelį. Gerai. Lėkiu. Jo, čiau. Tai va, įsitraukiau savo senuką G7X Mark II, bet mano pagrindinė Mark III, tai tiesiog modelių senesnė, kuri iš dalies atitarnavo man Skandinaviją iki Oslo. Ir, bet matot, čia nais biški garsas prastesnis ir jeigu bus vėjas kažkoks, tai bus dar prasčiau, tai šiaip šitą kamerą tokią pusę velnį, jinai fokusuoja geriau biški. Bet vien dėl garso man netai patinka, kaip mano šita dabar džiūstama kamera. Tai išnekėjau su meistru, sako, padžiavinktų ją ant saulės. Tai kol kas šiandien ir manau rytoj pusdienį filmuosiu su šita. O po to bandysiu jungti aną ir jeigu vėl liks tas traškėjimas, tai nežinau net ką daryti. Šiaip galvoju, gal reikia pirkti tada Sony RX107. Jinai gan nepigi, jei neklystų, kainuoja 1200 eurų, tai kaip už pončių, tai yra tikrai brangi kamera, bet turi labai gerą autofokusą ir yra vieta mikrofonui. Tai aš iš savo kameros galėčiau išimti mikrofoną, tą džeką ir įkišti į tą, viską pritaikyti ir tada būtų žymiai geresnis fokusas, kadras ir garsas. Būtų viskas viename. Tai žiūrėsiu, jeigu jie kaip gausis, ar tas traškėjimas išliks, ar dings. Tai dabar va, pabūsiu su savo senuku. Aišku, tikrai nesitikėjau per pirmą savaitę jau ją ištraukti, nu bet tokios tos kelionės taip jau yra, kai kamera naudoja kiekvieną dieną, vis kažkas nu, turi nutikti, kitaip nebūna čionais. Dabar dar pagalvojau. Bet vėlgi, bėda perkant naują kamerą, kad... tu gausi vieną bateriją ir viskas. Tai tau dar reikia papildomai baterijų užsisakyti arba nusipirkti, jeigu jie turi vietą. Negana to, dar reikia USB pakrovėjo. Ne nuo 220, bet USB, kad aš galėčiau pasikrauti nuo saulės panelių arba nuo power banko. Tai reikia jį irgi užsisakyti. Jį užsisakyti turbūt reikės tik per eBay.
arba Amazoną. Nu, aišku, čianais Vokietijoje yra tų lietuvių, gal kažkas užsakytų, gautų tą pakrovėją. Nes sakė, čia šiaip labai greitai šitas viskas dalykas vyksta, ne kaip Lietuvoje per mėnesį. Tai va irgi yra tokių niuansų, perkant naują kamerą, kad prie kameros reikia dar papildomų tokių dalykų, kuriuos gali užtrukti gauti. Tai, nu, žiūrėsim. Žodžiu, kelionė iškart prasidėjo su gan rimtais iššūkiais. Fiziniais, psichologiniais ir dar mechaniniais. Žiūrėsim, kaip seksis toliau. This one way ride, we're all on it, got to give it a go, all we got is hope. Don't you know, wipe the floor of yesterday, you can change it anyway, and you're never alone, never alone. Doesn't matter what they say, doesn't really matter what they do. Čia tie patys vokiečiai, kur vakar su išnekėjau, kai sakiau. How are you? Yeah, my friend helped me to pass those dams. Yeah, but the first one was with a canal, so it was easy. Just press the button and yeah, you get slide. But the second one just, you have to carry all around to take it. Yeah. Cause you're never alone, never alone. Doesn't matter what they say. Nu va, dar kažką priplaukiau. Akmenukus. Tuo išlipsim, pasižiūrėsim, kas čia yra. Nu va. Toksai nusileidimas. Šiaip dabar pagalvojau, kad galėjau šiaip ir per vidurį šitą srovę praplaukti, nes šonuose akmenys, bet per vidurį kaip ir tuščia ir gylė yra. Ir mane būtų išnešę, bet ai, taip biški saugiau. Na štai, nauja užtvara, šita truputį modernesnė, nes čia mes taip gražiai viskas išbetonuota. Ir panašu, kad per čia reikės man leistis tą baidarę. Nežinau, kaip čia geriausia daryti. Šitas betonas dar truputį prasitėsi, bet jau su maišatim, su akmenim. Tai toks pusiau grindinys gaunasi. Ir daina iki pat vėl Dunojus, nes tenais kanalas skaitosi, o čia Dunojus. Tai čia taip stumsiu ir vėl pūkštilsiu. Tada padarysiu tokią kilpą ir vėl tokia pati sistema bus. Tai va, gylio yra, tai reikės kažkur čia įsileisti. Arba iki ten pasistumt. Reik bandyt, manau. Na, panašu, kad perėjimas visai sėkmingai vyko. Ratukai pasitarnavo, bet vėl pamečiu vėlę. Nu, aš ją radau, tu prasme. Čia persinešant kažkaip jinai jau tiek lankstėsi, nes per tą laikotarpį, čia savaitę laiko, per tas visas džiunglės nemažai užkliūdavo iš kažkur, aš ją vis atlenkdavau ir galiausiai jinai vėl nulūžo. Tai reikės dabar vėl padaryti kilpelę.
ir vėl priveržti. Na, jinai dabar vėl sutrumpės kažkiek, tai gal tas ir gerai. Nes kai jinai yra aukštesnė, jinai dažniau visokas šakas kliudo gale. Tai va. Ir dar kitas dalykas, pamečiau savo sandalo vieną paduką. Nu, bet nieko, šiaip viskas normaliai. Tai va, dabar turėčiau greit priplaukti vėl dar tokią va, tokį dalyką. Jį prasneš vėl ir tada kaip ir žiūrėsim, kiek dar čia šiandien liks kliučių. Jų niekad nemažėja. Na ir štai, kilpelę apiplaukiau. Dabar vėl tas pats barjeras. Čionais kanalas, o man ten reikia. Tai bandysim vėl stumtis baidarę, bet gal čionais bus paprasčiau. Nu ką, dar viena užtanka mano sąskaitoj. Šita tokia rimtesnė, didesnė, padžiuvus ir sunkiau praeinama. Panašu, kad... Wow. Nu va, sausiakas čia visai, visiškas. Ten kažkoks žuvitakis. Ir luitų čia pilna. Pagriuvus tokia. Ten žmonių yra. Ir čia nais kelias eina net. Pusiau. Žolytė, o ten po to net asfaltuota eina toliau. Tai reikia kažkaip bandyti čia nais va nusileisti. Ne, čia tragiška šiaip. Mano įmanoma. Įplaukiau labai tokį įdomią Dunojaus atkarpą. Čia yra natūralus Dunojaus dugnas. Po to čia kažkur pagilėja, kažkur vėl va toks jisai šoka. Ir po to vėl čionais vėl jo dugnas. Po to vėl jo dugnas natūraliai bumt. Kažkoks mini baseinas, po to vėl ten kažkas. Tai toksai nei plauk, nei trauk. Po truputį judu. Įdomiai. Nu, bet šitą prasistumsiu. Žiūrėsim kaip toliau. Šiaip biškį nugarą net pasitempiau savo kajaką traukdamas. Tai dabar atsargiau tą darau, bet vis tiek nėra lengva 100 kg tasytis. Dar ypač tokiom atkarpom. Tai va, užsiklėvau kompyt ir jie per pusdienį taip čia nais pabalo, kur tie nutrinimai yra. Nežinau, čia toks gyjimas, jūs gal kas nors bandė naudoja tą, aš tai pirmą kartą, bet šiaip žiauri malonus tas silikonas, tai nei trina nieko, bet taip iššoko. Nežinau, čia kad gyja, gal nesako tipo jie gydomieji. Na tai va, o šiaip šiandien rezume, nu ką, sunki dienelė. Kokios turbūt 5 ar 6 užtvankos su poro akmenų, nu, ta prasme, ilga dienelė. Dėl kameros kol kas aš ją džiavinu. Žiūrėsim kaip rytoj, manau, vidurdienį gal bandysiu vėl ją testuoti. Aš dar praplauksiu didesnį tokį Ulmo miestą, Ulmas, man atrodo, tai vadinasi. Ir jis toksai gan nemažas ir ten gyvena viena lietuvaitė. Aš sakau jai,
Jei gali, pasižiūrėk, kokia ten situacija yra su fotomeistrais. Gal kas nors ten būtų įmanoma mieste nunešti ir, nežinau, per dieną, per dvi, kad sutvarkytų. Nes jinai filmuoja mano tą kamerą, bet kažkas yra, nu, kaip fotomeistras sakė, kažkas gali būti oksidavęs ir todėl tas ir yra toks išnipštimas ir panašiai. Tai būtų fainai susiremontuoti, nes pirkti naują, tada, kaip ir sakiau, reikia labai tada ir baterijų naujų užsisakyti ir panašiai. Žinoma, čia ne problema, ta prasme, aš galėčiau susisiekti su kokiais lietuviais. Čia nais tas susintimas, sakė, pakankamai viskas greitai. Tai iki kažkokio miesto filmuočiau su šitavo kamera, o atplaukus jau pasimčiau tą naują. Bet vėlgi, nemažai pinigų, geriau būtų susiremontuoti, o dar geriau, kad pabūs ant saulės viskas vėl veiktų kaip veikia. Na ir rytoj vėl bus kepykla, kiek žinau, kas gerai, man patinka kepykla, panašu, kad aš biškį įdegiau. Jo, ir gal pradžius, gal viskas bus gerai. Tai reikia laikyti ne špygas, o kumščius. Ir rytoj bus toks kaip ir verdiktas, nes turbūt ar kepintą kamerą pusantros dienos ar tris dienos, turbūt bus vienas ir tas pats. Dabar aš įsikūriau šalia, koks šie miestas yra dabar. Blochningenas. O čia apačioj Mengenas. Mengen. Tai žodžiu, šiaip tai vis tiek smagu pasidžiaugti, kad tikrai nemažai jau tokių kliučių aš įveikiau. Na, čia ir užtvankos, ir akmenys, ir panašiai. Dar daug ko net buvau nesusižymėjęs, nes per Google Maps'us atrodo vienaip, o realybėj kitaip. Tai nemažai jau praėjau, bet dar liko nemažas šmotas. Tai va, tas Ulmo miestas čia nais, kur ta Lietuvaitė gyvena ir kur galėčiau ten gauti kažkokios pagalbos. Ir, nu, dar yra to šmotelio, kaip čia sakoma. Tai sakykime, Vokietijoje man reikėtų va dar, nu, va šitą va distanciją taip įveikti, kas turbūt bus kokia dvi geros savaitės. Ir po to jau matot, tos užtvankos išrėtėja. Ir jos yra jau čianais visai didelės ir su šliuzais. Tai iš vienos pusės jos paprastesnės. Tai čia Austrija. Po Austrijos, Slovakija ir po to viskas pavienės užtvankos ir ramiau galvo. Ramus, gražus irklavimas, žvejyba, vakarienės, žodžiu, vėl kitoks kontentas. Nes man sako, o tai čia baigsis tau užtvankos, čia va mums įdomumas, o po to jau bus nebeįdomu. Tolygus ir klaimas. Ne, sakau, nu vis tiek. Atsiranda kiti dalykai, baigsis užtvankos, prasidės žvejyba, plus daugiau lietuvaičių sutiksiu, manau. Nes dabar kol kas pietuose nėra daug tų lietuvių. Vokietijos, tai, nu vis tiek, to kontento, to turinio visą laiką pasipildo, vis kažkas naujo pasimato, pasidaro, tai nebus taip, manau, kad užtvankos baigsis ir kelionės įdomumų baigsis. Manau, tikrai ne. Turint omeny, kad Austrija turėtų būti, manau, dar labiau kalnuotesnė, tai vaizdai turėtų būti dar geresnė. Tai, o paskui iš viso jau egzotika, ten Vengrija, Kroatija, Serbija, Bulgarija, Rumunija, tai to šalis, kur mes kaip ir iš vienos pusės pamatom, bet iš upės pusės dar kitaip, manau, viskas bus. Tai čia, kai 10 šalių, tai tu nieko negali nuspėti, kas bus. Tai va, einu ilsėtis, pavalgiau, atsigersiu ir viskas, diena užbaigta. Tai tikėkime su kamera viskas bus gerai. Ir iki ryt. Čiau.